Būna kartais nuklysti ten netyčia kažkur į kokią kabinę sugalvoju bariuką. Kur keliausit? Amerika. Su kokiais iššūkiais susiduria taupydamas pinigus? Aš esu pripirkęs labai daug instrumentų visokių ir prigaminęs visokiausią meną. Praturtėti. Praturtėti. Tada viską prašniukti. Netaupysi ir neinvestuosi. Negyvensi. Labas, čia Gintaras Pociūnas su rubrika Klausiu. Jeigu pirmą kartą užsakai mano YouTube'ės kanalą, tai jame gali rasti daug įdomaus turinio apie pinigus, investavimą, jų valdymą, taupimą ir panašius dalykus. Na, o šiandien mes pakalbėsime apie taupimą, apie taupimo įpročius, apie ilgalaikius bei trumpalaikius žmonių finansinius tikslus, apie tai, kaip jiems sekasi taupyti ir su kokiais iššūkiais jie susiduria. Taip kad eikime ir paklauskime žmonių. Įdomu sužinoti, kam žmonės taupo pinigus, galbūt automobilius įsigyti, galbūt būstui. O man labiausiai įdomu, kaip žmonės ruošia savo ateičiai, ar investuoja pinigus, kaip investuoja pinigus ir ar tarp finansinių tikslų yra ir investavimas. Investuok. Sutikau Renaldą gatvėje. Daugybę Lietuvoje rekordų jau sumušęs, ralyje važiuojantis asmuo profesionaliai. Renaldai, papasakok apie savo finansinius tikslus, apskritai, ar taupai pinigus. Šiai dienai tenka. Tenka, iš tikrųjų, gal jeigu taip atvirai, tai šiek tiek ir šiais metais mažiau dalyvavom ralio varžybose. Kaip aš vadinu, reiktų truputį pakaupti finansinį lašinį. O kam dabar iš trumpalaikių tikslų taupai? Šiai dienai, sakykime, galbūt labiau tiesiog taupimas yra. O po to matysim. Yra minčių ir verslo praplėsti, yra minčių noras, sakykime, savo patalpas eiti. Konkrečiai mūsų autoservisui, ralio bolidų ruošimui. Va tokių visokių minčių yra, bet čia kalbama ne apie tūkstantį ir ne apie du. Šiai dienai dar reikia pakaupti. Po to galbūt vat, vėlgi pamažės palūkonos ir galima bus verslui skolintis. Manau, neatsisakysim tokio žingsnio ir skolinsimėms. O apie ilgalaikius kažkokius 5-10 metų bėgė ar 15 metų bėgė? Darau ir žingsnius netgi, po truputį yra su kiekvieno įmokom ar atlyginimais, įplaukom, raskirstu finansų šiai dienai ir turiu žingsnių, matau, ką norėčiau daryti. Su kokiais iššūkiais susiduri taupydamas pinigus? Taupydamas susiduri pagrindę su infliacija. Galiu dėti, pavadinkime į koinę, bet ta koinė mažėja. Sunkas tas taupimas, nes reikia kažkaip apsaugoti, ne? Jo, reikia kažkaip apsaugoti. Reikia likti, kad suktųsi tie pinigai ir grįžtų su kaupu. Kaupant, bet jau mano galva yra sudėtingiau. Kaip jauteisi pasiekęs kažkokius finansinius tikslus? Ja, tai aišku, faina. Vieną kart faina, kai tu pasieki tikslą ir toks pakilėjai gal tada save paglosti ir skaina. Ten biškį kažkur savo pliusiuką užsidėti ir vis tada save keli. Kai kažkas pasiseka, ar rekordą padarai, ar finansinės pasiekimus padarai, tai tu visą laiką save pakeli. Ar turi kokį nors investavimo finansinį tikslą? Šiek tiek ir investuoju ten po truputį. Kas blogai finansiniai pusėje, kad tai nesidaro per vieną dieną. Čia yra ilgas kelias ir po truputį. Būtų faina, kad štuką įmedėjai kur nors ir... Jo, jau rytoj atsikėlė milijoną, žinai, ir tada nuo milijono dar toliau. Finansiniam keli gali tik tai labai greit. Prarast, nueiti į kazino ir nėra nieko. O vat užauginčiai yra visada sunkiau. Jo. Nu gut, ačiū tam. Ačiū jum. Iš 4 žmonių duokdė vienas būna lietuvis. International City. Labai sunku pagauti žmonių, kurie kalbėtų lietuviškai. Galima kalbinti ir angliškai, viskas to yra ok, bet norėtųsi įsitirti Lietuvos rinką, žinoti kaip yra. Galbūt galėčiau pakalbinti? Ai, dėkui, doniškai. Bendiau lietuvis. Or maybe. Oh, thank you. Tai ką aš klausiu, žinai, nesugalvau kaip angliškai jis apie taupimą. What challenge do you face? Have you accomplished some of the... England is my city. Ar taupat pinigus? Ne. Ar turit kažkokius, nežinau, ilgalaikius ar trumpalaikius finansinius tikslus? Ne, neturiu. Nei tą fokusuojas, nei finansinės pajamas dabar. Patirti, gal ryšius kažkokius. O ar yra planas įsigyti ko nors ar sutaupyti pinigų? Turėti likvidumo, kai atsiradus kažkokiai tai progai, galimybei investuoti ten. Diversifikuoti į akcijas, panašiai. Anksčiau taupėjai kokiam nors pinigus? Niekam netaupiau, viską išleidžiu. Gyveni šią dieną, kaip sakant. Tai. Tokiam amžiui, man atrodo, bent jau dabar, tai išleisti tik patirtims. Tai max experiences. Jo, patirtis ir mokymais ir panašiai. Kaip jau girdėjote, žmonės taupo pinigus, turi kažkokius trumpalaikius ir ilgalaikius finansinius tikslus, bet problema, su kuria jie susiduria, kad pinigai nuvertėjos valgo infliaciją, jeigu tiesiog guli kažkur banko sąstoje. Jeigu nori, kad tavo pinigai nenuvertėtų ir nori, kad jie bent jau kažkiek po truputį auktų, uždirbtų bent jau kažkokį procentą ir bent jau kažkiek kovotų su infliacija ir nebūtų, kad jie tiesiog guli banko sąstoje ir uždirba 0%, gali dėti pinigus į Freedom 24D taupomąją sąskaitą ir eurais uždirbsi iki 3,5
5,6%, o doleriais iki 5,8% palūkanų per metus. Taupomoje D-sąskaitoje nėra jokių terminų ir palūkanas tu uždirbi kiekvieną dieną tol, kol laikai savo pinigus. Vadinasi, palaikai mėnesį, palaikai 2 ar palaikai 3. Nepaisant to, kiek palaikai, tu kiekvieną dieną gavai palūkanus ir bet kada gali išsiimti savo pinigus, nėra jokių terminų. Taip pat Freedom 24 siūlo ir terminuotus taupimo planus, ilgalaikius taupimo planus 3, 6 arba 12 mėnesių. Kuo ilgesnį laikotarpį laikot pinigus terminuotai, tuo galit uždirbti didesnės palūkanas eurais iki beveik 6,5% metinių palūkanų, doleriais iki beveik 9% metinių palūkanų už laikymus pinigus terminuotai. Jeigu nori sužinoti daugiau apie Freedom 24 taupimo planus, arba jeigu dar neturi sąstos, keliauk į šio video aprašymą, tenais rasi nuorodą. Taip pat visas instrukcijas, kaip tą sąstą atsidaryti, žingsnis po žingsnio, kaip persivesti pinigus, kaip įsimti pinigus ir linkiu gero taupimo, nelaikyk pinigų sąskaitoje, o pradėk uždirbti palūkanas. Ar taupot pinigus? Kažkiek taupau, jo. Ar turit kažkokius ilgalaikius ar trumpalaikius finansinius tikslus? Jo, būstų, sakykime. Dabar būstų, ne? Bet. Kaip sekasi taupyti? Po truputį. Ar pavyksta kiekvieną mėnesį atsidėti pinigus, ar kažkoks planas? Na, kai kuriais mėnesiais pavyksta daugiau, kai kuriais mažiau. Kas sukelia iššūkius taupime? Na, kiti kažkokie užsimanimai, norai. Išlaidos kažkokios, ne? Jo. Buvo taip, kad jau įgyveninot kažkokius savo finansinius tikslus. Bijoti. Labai daug visko, jo. Pavyzdžių galbūt kažkokių? Na, aš menkės esu, tai aš esu pripirkęs labai daug instrumentų visokių ir prigaminęs visokiausią meną. Fainai. Kaip būtų galima rasti? Twin Dive. Twin Dive. Ar investuojat pinigus apart meno? Ne. Vairas užšuo. Stop. Sustabdyk šitą video, keliauk į komentarų sekciją ir parašyk apie savo taupimo įpročius. Kaip tau sekasi taupyti, kokius finansinius tikslus tiek trumpalaikius, tiek ilgalaikius turi, su kokiais iššūkiais susiduri. How are you doing? Very good. Actually, I have been in Vilnius like 3 hours ago. Yeah, really? Yes, so I don't know nothing about this country. Do you save money? Yes, but also I just start to work, so it's okay. Everything new. Where are you from? Italy. Do you have some short financial goals or long? Long, for sure, I would like to like invest in real estate, okay. Like to buy house or to rent it, something like that. In Italy, we say we like the brick. We like to buy houses and do stuff with that. So do you save money every month? Yes, yes. What challenges do you face? The financial savings. I don't know, like actually, if I don't have expensive per particular case, I just don't use like, I divide it in like by 3 or 4, like I have the rent, I have the food, I have like hobbies, okay. And then I have a part left to save. Do you invest money? Not now. Okay. No. Like I invest money, yes, but like on myself. Okay. Like I'm investing maybe too much on myself. But yes. Kaip jau girdėjote, kažkas pinigų dar netaupo, o tai ilgojo laikotarpio gali būti didelis iššūkis, nes didėjant pajamoms, didės įprotis išleisti pinigus ir atsidėti ir taupyti pinigus bus vis sunkiau ir sunkiau. Taip kad nuo tada, kada pradėtų uždirbti pinigus, reikėtų kelti savo kažkokius finansinius tikslus, turėti kažkokį balansą, planuoti savo išlaidas, na ir žinoma, planuotis taupimą atitinkamai ir planuotis investavimą. Kaip įmanoma anksčiau pradėsite tą daryti, tuo efektyviau pasieksite savo finansinius tikslus ir turėsite mažiau streso gyvenime. Ar taupat pinigus? Ne. O ar anksčiau taupėt pinigus? Ne. O kaip pavyksta pasiekti kažkokius, nežinau, finansinius tikslus? Viskas leasingo, ne? Pavyzdžiui, leasingą vis tiek reikia pasiimti, sustaupyti kažkokią pinigų sumą, jau pradinį kapitalą kažkokį, ar nebūtinai? Tai matai, kai dviese gyvenam, galima šiek tiek pasidaryti 10%. Kaip dėl ilgalaikių kažkokių finansinių tikslų? Taip, yra. Su kokiais iššūkiais susiduria taupydami pinigus? Tai kai yra suplanuota dabar kažką tai pirkti, taip ir pataikyt konkrečiai, tai šiek tiek atsidedam pradiniam įnašui ir susiduriam su banku įsidirbinėjimu dažniausiai. Neduoda pinigų? Kaip duoda, gal tik tai tiek, kad labai tokių keistų klausimų uždavinė ir kur išleidai, kodėl išleidai, kodėl toksai senas ir dabar tik ieškai supirktis. Užduoda klausimą. Įdomu. Nemanau, kad jų reikalas buvo. Tai ką planuojat pirkt? Būtą. Vilniuje? Taip. Kiek kainuos? 90. Supratau, tai sėkmingo pirkinio linkės. Ką tik kalbinau žmogų, kuris dažniausiai pinigų netaupo, o ima paskolas, leasingus ir panašius dalykus. Pagal tai, kiek greitųjų paskolų arba brangių paskolų, vartojamųjų paskolų yra imama šalyje, tai pagal tai yra matuojama šalies finansinis neišprusimas, nes žmonės nelabai moka taupyti pinigų ir būtent kreditai, paskolos, brangios paskolos buvo pagrindė sukurtos žmonėms, kurie nemoka taupyti. Aišku, jie už tai, kad nemoka taupyti, po to permoka ar moka labai aukštas palūkanas. Na, o tai taupima ir kažkokius finansinius tikslus atitinkamai sunkina ir tolina. Jeigu žmogus nemoka taupyti ir turi daug paskolų, turi daug kreditų, kylant palūkanoms, jisai susidurs su daugybė iššūkių ir tai kels finansinį stresą. Problema yra ta, kad mes netaupydami pirkdami daiktus, ypač su brangiomis paskolomis, ugdomas įprotį nusipirkti ir įsigyti dalykus, kurių šiaip pagal savo kišenę dar
negalėtume įsigyti. Ir viskas yra gerai, dirbant ir uždirbant pinigus, bet pajamos nukritus, sumažėjus, tokiu atveju mes susidurėm iššūkius, nes įmokas mums vis tiek reikia mokėti už tuos daiktus, kuriuos mes įsigijome leasingu su paskola ir panašiai. Nelabai. Vasarą, kur čia pas... O tai kur dedat? O, kur mes dedam? Kurteliai, balgo sąskaitų laikų. Tiesiog, pramogom. Nu, tai čia irgi taupimas, jau guli sąskaitoje. Bet dažnai neusilieka. Turit kažkokius trumpalaikius finansinius tikslus arba ilgalaikius? Aš dabar turiu ilgalaikį kelionę kitų metų vasaros, tai va čia didžiausias bus... Kur keliausit? Amerika. Nu, nice. Jo. Esu buvęs, labai patiko. Jo, aš irgi buvau, tai va antrą kelionę. O taip, kasdienėm išlaidom, mėnesių išlaidom. O tai kaip, nežinau, koks nors ar būstų įsigyti, ar automobilių, yra kažkokie planai? Šiuo metu tai kažkokių tokių didelių tikslų susijęs su būstu ar automobiliu nėra. O pas jūs? Aš jau būstą turiu, tai... Tai jau vienas tikslas įgyvendintas. Jau pasiektas tikslas. Ar investuojat pinigus? Aš domėjausi ir daug kas kažkaip dabar suaktyvėjo, ten tie investavimo pasiūlymai, bet šiek tiek gal neįsprūsimas dar duoda savo, kad nesiryšti. Trūksta šiek tiek viską, nes dabar dažniausiai medijose ar visur ar per televizijos. Tik skemai visokie, ne? Investokim. Kažkur kažkas kaip... papuolė, signalų kokio nors prisipirko ir panašiai. Tai, gal geriau aš painvestuosiu savo kažką. Pradėta, aišku, reikėtų nuo kažkokios edukacijos, kažkur pasikonsultuoti, tada galima ir atitinkamai investuoti. Kaip, pavyzdžiui, uždirbat pinigus, ne? Atsidedat iš karto kažkiek tai pinigų, ar žiūrit, išleidžiat ir žiūrit, kiek lieka ir tada galvojat apie taupimą? Aš tai kokia 30% atsidedu iš tikrųjų. Aš nežinau, aš tai pradžiui gavus atlyginimą susimokė už namus mokesčius, dar kažką padažiu ir kiek lieka ir pasiskaičiuoju, kiek daug aš noriu išleisti ir kas jau lieka, tada tai pusė nebus. O jeigu nelieka, jeigu buvo geras mėnesis. Tada galvoju, gal iš karto reikia atsidėti. Gan nemaža problema, kalbant apie taupimą, yra ta, kad žmonės dažniausiai atsideda pinigus ir taupo pinigus nuo to, kas liko. Tai yra sumoka absoliučiai visiems, komunalinius, kredito įmokas, už internetą, už telefoną ir panašias prenumeratas visokias. Ir tada, kai lieka pinigai, pradeda galvoti, blemba, dar reikės čia, ai gal pataupysiu ir atsidėsiu arba investuosiu pinigus sekantį mėnesį. Ir tai yra labai didelė klaida, nes atsidėti ir taupyti pinigus nuo mažesnių pinigų yra ženkliai sunkiau negu nuo tik gautų pinigų. Jeigu aš tarkim gavau 1000 eurų, atsidėti 100 eurų nuo 1000 eurų yra ženkliai paprasčiau, bet jeigu aš gavau 1000 eurų, sumokėjau visiems kitiems ir tada nuo likusių kokių 300 eurų bandau taupyti, psichologiškai tą padaryti man bus sunkiau. Todėl, mielas mano bičiuli, turi suprasti vieną svarbų dalyką. Kai tu išleidi pinigus kažkam, perki maistą, drabužius, nesvarbu, kur tu išleidi pinigus, kur apiliesi, tu savo pinigus atiduodi kažkam kitam. Vadinasi, tas žmogus, verslas arba įmonė tampa turtingesnis, jisai gauna tavo pinigus. Kai pinigus atsidedi ir sutaupai, o dar geriau, kai juos investuoji ir padarai taip, kad jie uždirbtų naujus pinigus, tu darai turtingą save. Tai paklausk savęs, ką nori šitame gyvenime daryti turtingu? Kitus ar save? Dabar ne, paskutiniu metu. O anksčiau ar taupydavot pinigus? Taip, yra tiek. Ar turit kažkokius finansinius trumpalaikius tikslus arba ilgalaikius tikslus? Bandęs keletą kartų kažkur ten investuoti, nelabai ten kas pavyko, tai dabar šiaip gyvenu. Okay. Nu, iki... Planas yra, nežinau, galbūt taupyti ten vaikų mokslams. Ne, vaikas gerai mokas, tikiuosi, valstybė finansuos. Nu, ne, neturiu šiuo metu. Okay. O su kokiais iššūkiais susidurėt taupydami pinigus? Jo, buvo toks etapas gyvenime, kai atsidėdavau dalį, tai ten tą dalį ten kažkur esu suinvestavęs, tarkim, tai ir tiek, o dabar tai apstojau, tai ten tie, kur yra padėti kažkur, ten ir stoviu. Pinigai sutaupyti dažniausiai guli kažkur sąskaitoje, ar kažkur irgi padeda bent jau kažkokią nors indėlį? Ne, uždirb... tai jie ten kažką uždirbinėja, arba prasidirbinėja. Jau, arba prasidirbinėja. Ne, šiaip sąskaitoje nelabai. Jeigu žmogus neturi stabilių, konkrečių taupimo įpročių, įgūdžių kažkokios sistemos, to nedaro kiekvieną mėnesį, bus labai sudėtinga ir su investavimu, nes išleisti pinigus, hebrytė, visą laiką yra kur. Visą laiką gali sugalvoti, kaip tu gali prabangiau ir geriau gyventi, leisti sau daugiau, bet ar tai kuria vertę, ar tai tave turtina, ar tai didina tavo kapitalą, didina kitų verslų, žmonių, kurio prekiam ar paslaugom tu naudojasi. Vienintelis būdas didinti savo kapitalą, savo turtą yra taupyti ir investuoti pinigus, ir jeigu įpročio nėra tą daryti kiekvieną mėnesį, bus sunku ateitie. Ar taupot pinigus, ar taupėt pinigus anksčiau? Turiu tam tikrų santaupų. O kaip sekėsi anksčiau su pinigų taupimu? Dalį pavyko, dalį dabar tikiu testi. Trumpalaikiai galbūt kažkokie tikslai, kokie ilgalaikiai? Trumpalaikiai, tai nebuvo problemų su trumpalaikiais. Su kokiais iššūkiais dažniausiai susidurdavo taupydamas pinigus? Nebūdavo man tų iššūkių, tiesiog atlikdavo ir likdavo sąskaitoj. Būdavo taip, kad uždirbame pinigai, po to sumokame jie ir kažkam kažko? Tai sumokame ir anksčiau grinais atsiimdavo, paskui visą
sąskaitą pervesdavo, nu, pabiškį likdavo tų pinigų ir tai... tokiu būdu susitaupė, paskui tie ilgalaikiai tikslai susiformavo, dalį gyvendinau, dalis tai. Dar laukia. Kas dar laukia, kokie finansiniai tikslai? Investicijų. Kaip sakasi su investavimu, ar investuojat pinigus? Taip. Kiek maždaug per mėnesį pinigų pavyksta investuoti? Na, aš turiu pastovę tokią investiciją, aš neperiodiškai investuoju, epizodiškai. Tai jūs ateikit man. Kad drąsiau būtų. Kaip sakasi taupyti, ar taupat pinigus? Puikiai. Taupau kelionę, matyčiai, būstui. Dabar numatyti trumpalaikiai kokie nors finansiniai tikslai ir kokie ilgalaikiai? Trumpalaikiai tikslai turbūt būtų kelionės, o ilgalaikiai tai būtent būstas. Kaip su tuo taupimu, koks yra tas įprotis? Kai uždirbat pinigus, iš karto atsidat, ar išleidžiat ir žiūrit, kas liko ir tada... Ne, iš karto atsidat. Kitaip nebūtų ką. Kaip su iššūkiais taupimo, ar susidurėt su kažkokiais taupimo iššūkiais? Būna kartais nuklysti ten netyčia kažkur į kokią kabiną, sugalvoju bariuką, tada truputį sudėtingiau, bet šiaip tai jis nežinau, aš gan tokią valią turiu visur, kaip sakant, atsidedu ir ramu, dažniausiai ir iš to, kad atsidėjau, nepaimu. Nu, nebent jau tikrai kokia drastiška situacija. Tuos pinigus kažkur, nežinau, į indėlį negalvojat kažkur padėt, kad bent jau kokias nors palūkanas uždirbtų ar į kokią nors taupamą sąstą, kur ten duoda bent jau kelis procentus? Gal vėliau, jeigu kažkas labai įtikins, bet šiaip nelabai pasitikiu dar tokiais dalykais. Okay. Tai yra ganėtinai saugu, drausti iki 100 000 eurų. trumpa edukacija, bet viskas okay. Ir paskutinis klausimas, ar investuojat pinigus? Dar kol kas ne, bet dabar turim butuką, tai gal galimai ateityje, artimoje. Na ir nepamiršk, jeigu nori ne tik taupyti pinigus, bet ir juos investuoti, užsuk į puslapį pacunas.lt, užsiregistruok į nemokamą konsultaciją. Ir vienas iš mūsų komandos narių susisieks su tavim, įsigilins tavo esamą finansinę situaciją, tavo normą finansinę situaciją ir patars, ką ir kaip daryti su tais pinigais, kad jie dirbtų ir uždirbtų naujus pinigus. Ar taupat pinigus? Tai aišku, taupu. Kokius finansinius tikslus turit? Praturtėti. Praturtėti. Tada viską prašniot. Supratau. Tai kas dabar iš trumpalaikių tikslų? Mašinos nekilnojimai tvirtai. Okay. Ir kaip pavyksta su to taupimu, ar kiekvieną mėnesį atsidėt, kaip koks yra tas įprotis? Ne, tai visą laiką domiesi infliacijos reikalais. Tada žiūri, kur galima investuoti. Pinigai turi daryti pinigus. Taip. O kur investuojat? Svarbu. Pinigai uždirba pinigus svarbiausia, ne? Turit kažkokių finansinių tikslų trumpalaikio, ilgalaikio, kažkam sutaupyti pinigus. Kad vaikams būtų vaikų ateičiai, ne? Ja, tikrai taip. Susitirėt su kažkokiais iššūkiais, nežinau, ar pavyksta kiekvieną mėnesį sutaupyti kažkiek pinigų. Ne, tai kad sutaupyti reikia užsidirbti. Jeigu užsidirbsi, tai viskas. Vienas tikslas. Sutaupyti reiškia užsidirbti. Tai kaip sako, arba mažinti išlaidas, arba didinti pajamas. Taip, teisingai. Kaip sekasi su investavimu, ar investuojat pinigus? Jo, kaip ir sakiau, bet investuoju tik į tam tikrą kursirytį, kur žinau, ten ir investuoju. Ar taupėt pinigus, ar pavyko įgyvendinti kažkokius finansinius? Negrėsi taupimas. Bet anksčiau? Anksčiau ne. Aš pinigais niekada nesirgau. O kaip pavykdavo pasiekti tada kažkokius finansinius tikslus? Kaip ir visi mūsų laikais važiuodavo kažkur užsidirbti, nes sovietų laikais nebuvo įmanoma niekur užsidirbti. Aš tik tai ir gelbėjo šiek tiek. Kažkur jūs neišvažiuotų, ne, užsidirbti? Kažkur. Kaip dabar ta pensija sekasi? Ar turtinga pensija? Ne, neturtinga pensija, bet aš sakau, kadangi nesirgi pinigais, tai susiruošiu taip kaip... Turi minimumą ir ačiū. O per tą darbingą laikotarpį per pavyko kažkur suinvestuoti pinigų, turėti kažkokias pasyvias pajamas, gauti kažkiek pinigų iš investicijų? Nesėkmingai, nes tais laikais kartais su vertybiniais popieriais būdavo taip, kad investuoji tikėdamas, o paskui firmas bankrutuoja, dar kažkas, tai taip, kad nėra nei kartu taip gerai investuoti pinigai, kai tada tau juos pavagė, tai tada įgyji proto. Taip, bet čia turbūt iki kokių 90-ųjų metų. Jo, kažkur. Nuo seno dar žmonės po šiai dienai turi tą baimę, kad gali panašiai taip, įvykti. Taip. Tai išgelbė mus nuo ateities klaidų. Kaip jau girdėjote, anksčiau investuoti pinigus nebuvo taip saugu, kaip yra dabar. Būdavo taip, kad vertybinius popierius galima pasisavinti, nebuvo užtikrinti saugikliai, nebuvo atitinkamų draudimų. Ne dabar, kad tavo vertybiniai popieriai priklauso tau, jeigu kažkas atsitiktų biržai, brokeriai, per kurį tu investuoji, tu galėtum perskelti savo vertybinius popierius, yra įvairūs draudimai. Saugikliai užtikrinti tam, kad tu būtum finansiškai saugus ir jeigu investuotum pinigus, tikrai tuos pinigus ir investicijas turėtum pas save ir augintum savo investicinį kapitalą. Matėte, iki 1990-ųjų situacija buvo kur kas prastesnė, taigi dabar galim džiaugtis, kad ženkliai saugiau ir užtikrinčiau galim investuoti pinigus ir eiti link savo finansinės laisvės. Nuo kitame video mes kalbinsime poras,
Klausime, kaip sekasi tvarkyti porų finansų šeimoje, kaip yra išleidžiami pinigai, kas už ką moka, ar yra kažkokie bendri biudžetai, kaip yra taupomi pinigai, kaip yra planuojamos investicijos ir panašūs dalykai. Taip kad nepamirškite prenumeruoti mano kanalą, kad nepraleistumėte kitų video. Nu ką, chebryte, nepamirškit keltis kažkokius tikslus, trumpalaikius, ilgalaikius finansinius tikslus. Tokiu atveju turėsit visai kitokią motivaciją taupyti. Ir stengitės taupyti ne nuo to, kas liko, o kai uždirbat pinigus, iš karto atsidėti dalį pinigų. Ir aišku, geriausia taupyti pinigus ne banko sąskaitoje, nes banko sąskaitoje pinigai nuvertėja. Įdėkit tenais, kur bent uždirbsit kažkokias palūkanas, o geriausia dalį pinigų atitinkamai ir investuokit, turėkit ir investavimo atitinkamus tikslus. Tokiu atveju gyvenime turėsit daugiau balanso, daugiau pasirinkimų ir žinoma galėsit pasiekti daugiau tikslų. Ir beje, nepamirškit palaikint, subscribint ir pasidalint šio video su draugais. Dabar jau tikrai iki. Wow! Varam, varam. Netaupysi ir neinvestuosi. Negyvensi. O vilėtas žaisės išlenka. Netaupysi ir neinvestuosi. Negyvensi. Arba.